Sveiki, mes džiaugiamės, kad jūs vėl su mumis. Eteryje Raudų siena, Klegamau TV. Šios dienos tema – 10 milijonų dolerių už melagystę. Ar įmanoma apsieiti be žiniasklaidos, ketinant kariauti? Kas paskelbtų visam pasauliui, kad karas neišvengiamas? Štai Irako pavyzdys. 1990 metais per pasaulį nuvilnijo viena istorija. 15-metė mergaitė papasakojo, buvojusi vienoje Kuveito ligoninių ir tapusi liudininkė to, kaip irakiečiai kareiviai iš inkubatorių traukė ir ant žemės metė kūdikius, pasmerkdami juos mirčiai. Ši istorija buvo taip dažnai kartojama, kad pagaliau visas pasaulis ją patikėjo. O ir Jungtinių valstijų senato bei atstovų rūmų dauguma pritarė kariniams veiksmams Irake. Vėliau paaiškėjo, kad mergaitė buvo vieno Kuveito diplomato duktė, pasamdyta vienos iš žinių agentūrų, kad paskleistų melą apie inkubatorius. Už šiuos ir panašius parodymus apie Iraką, įtakojusius tokias katastrofiškas pasekmes, agentūrai buvo sumokėta 10 milijonų dolerių. Užsakymą įgavo iš vienos Amerikoje veikiančių organizacijų. Jeigu jūs manote, kad ši laida jums buvo naudinga, nusiųskite šią nuorodą draugams, pažįstamiems ar artimiesiems. Sudie.